Sveikas, Robertai. Sveikas. Taigi šiandien svečiuose esu pas Robertą Kupčiką, lenktyninką, žiedinių lenktynių, taip? Taip. Tai Robertai, girdėjau, kad neseniai su medaliais grįžom, gal pasakytum iš kur? Taip, šiais metais dalyvavau Volkswagen Castrol Cup taurės lenktynėse. Čia vyksta rytų centriniai Europoje, organizuoja šitą reikalą Lenkų kompanija ir laimėjau čempionatą. Ir laimėjau, taip kukliai. Čia ne tik laimėjau, bet tai yra kur kas daugiau. Praeitais metais važiavau, ten padalyvau, tai ta prasme antrus metus dabar dalyvavau. Ir praeitais metais šiek tiek nepasisekė, 3 varžybų nebaigiau, ten tam tikri niuansai, ten susistumdėm biškį su kitais dalyviais, prakiuro padangą, taip toliau. Tai ta prasme buvo 0 taškų trijose lenktynėse ir to pasiekoje rezultatas buvo ne kažką. Kada, Robertai, pradėjai? Kada pirmą kartą pačiupinėjai vairą? Lenktynėse pradėjau dalyvauti 99 metais, o kada pradėjau važinėti, turbūt labai anksti. Dar be teisių ir kaip sakoma, miške, kur tėvai duodavo pravažiuoti, tai dar nepasiekdavau nei pedalų, nei matydavau per langą, koks vaizdas, bet jau anksti iš tikrųjų pradėjau važinėti, tai čia šeima taip įtakojo. Ar tėtis turėjo įtakos ar ne? Kiek žinau, tėtis yra lenktynininkas. Taip, tai nuo to ir prasidėjo, kadangi čia viskas užaugau, galima sakyti, lenktynėse, tai kitaip turbūt ir būti negalėjo. Tai paskui tėtį ir pasiekiau. O kokiu tėtis davė patarimą? Apskritai, kaip tėvas įvedė į šią, pavadinkim, nišą? Tai turbūt, kaip ir minėjau, kad važiuodavau visą laiką į lenktynės kartu ir kai atėjo laikas pabandyti sėsti už vairo, tai ta prasme davė pabandyti pravažiuoti trasoj, pamatė, kad nėra taip blogai, kad viską galima išmokti, ta prasme, tai perleido man savo vairą, galima sakyti, tada, kai jis baigė lenktynės, aš pradėjau. Dar žinau, kad esi susijęs su Porsche. Taip, dirbu Porsche atstovybėj serviso vadovu. Ar tai svajonių darbas? Taip, man tie automobiliai yra kažkas tokio, tarsi aš manau, kad daugam yra jie labai įdomus, tarkim, taip galima išsireikšti ir kiekvienas galbūt norėtų dirbti su šiais automobiliais, tai man taip susiklostė, kad aš čia ir dirbu. O koks svajonių tavo automobilis? Aš konkrečiai neturiu jokio vieno svajonių automobilio, man tiesiog, jeigu automobilis patinka, išvaizdas patinka savo parametrais, tai man viskas tinka. Ką renkiesi pats laisvalaikiui? Mašina, dviratis, krosinis, už nugaros gražus stovi? Renkuosi turbūt, laisvalaikiu tai renkuosi motociklą. Man motociklas kažkaip po automobilio numeris 2, kaip sakoma. Tai man labai patinka krosiniai motociklai, tai važiuojam savaitgaliais po miškus, važiuojam į trasas, kiek tik tai turiu laisvą laiką, tai stengiuosi motociklą važinėti. Aišku, vasaros metu, kol vyksta lenktynių čempionatas, stengiuosi mažiau važinėti, arba iš viso nevažinėti. Dabar jau gal pusę metų nevažiavau, bet sezonas baigėsi, tai vėl sėsiu. Vėl sėsi? Vėl sėsiu. Ar gatvėse saugiai vairuoja ar ne? Manau, kad taip. Ta prasme, nedarau nesąmonių. Ten, kur reikia būti atsargiam, dėmesingam, taip ir darau. Nežinau, stengiuosi to greičio neviršyti be reikalo, trasoje išsikraunam iš esmės, bet aš manau, kaip ir visi vairuotojai, kurie patinka automobiliai ir greiti automobiliai, tai gal šiek tiek kur nors nusidedam, bet stengiamės minimaliai. Paskutinį kartą 1000 kilometrų lenktynėse 2 vieta. Pastovi prie prizinių vietų, arba 1, 2, 3, jau čia, manau, pas tave kraujyje yra. Ar kitais metais žadi 1 vietą? Žadėti yra vienas, ta prasme, mes visą laiką stengiamės 1 vietą, bet ne visą laiką gaunasi. Tai čia, kai ilgų distancijų lenktynės, ten lemia tam tikri faktoriai kartais. Ir ne visada tai, kad tu įdedi į tose lenktynėse, ne visada tau, kaip sakoma, taip susiplanuoja. Tai manau, kad pamatysim, stengsimės laimėti. Net nežinau, iš tikrųjų, su ko važiuosiu dar gal kas, bet stengsimės vis tiek laimėti, kaip manau. Ir žiūrėsim, jau gausis. Ar turi kažkokią savo pravardę tarp lenktynininkų?
dabar čia kažkaip prieš kelis metus pradėjo vadinti robotu. Tai gal čia nuo vardo, ta prasme, kilęs pavadinimas ir sieja matyti jie, kad su rezultatais, tai ta prasme, va, taip kurį laiką čia mane vadina. Kad roboto neišmuši niekad. Kad roboto neišmuši, nežinau, kad tiksliai gal darau kažką, bet čia jau nesugalvojau. Kokia yra tavo svajonė? Mano svajonė, tai turbūt aš jau kažką esu minėjęs, važiuoti Porsche Carreros tauriai, kur aš skaitau, kad tie automobiliai yra vieni greičiausių ir pats formatas man dėl to, kad ta taurė, kad visi vienodi, kad važiuoja pajėgiausiai lenktynininkai viso pasaulio, galima sakyti, ir manau, kad ten jau būtų mano svajonė, o kaip Formulė 1 ar kažkas tokio, tai aš kažkaip taip nesureikšminu, gal kai kurie pasakytų, kad Formulė 1 svajonė. Man tai įdomu pasižiūrėti, bet gal aš labiau linkęs kėbulinius automobilius vairuoti. Tavo sėkmės paslaptis. Ar gali išduoti? Jeigu žinočiau, gal ir išduočiau iš tikrųjų, bet gal įsigilinimas į reikalą, ką tu darai iš tikrųjų ir net nežinau, ne tai, kad fizinė forma ar ten dar kažkas, gal grinai kiek tu atsiduodi tam reikalui ir jeigu tu supranti, ką tu darai, tai tiesiog gali daryti tai gerai. Jeigu nesupranti ir tave mokina, cirke irgi meška gali važiuoti dviračiu, bet gal pati nesugalvos važiuoti ant vieną ratą ir kažką tokį. Aš manau, kad realiai kiek tu nori tą daryti, kiek tu supranti ir kiek tu įdedi tai pastangų. Ar randi laiko savo, laisvalaikio šeimai? Dabar paskutiniu metu iš tikrųjų mažoka ir nežinau, gal artimoje ateityje gal bus daugiau laiko, bet iš tikrųjų dabar tai buvo tikrai mažai laiko, darbas, sportas ir visą vasarą realiai laisvo savaitgalio nebuvo, bet baiginėsi sezonas, manau, kad viskas dabar susitvarkys. Koks būtų tavo patarimas pradedančiam, kuris bandys žiedinėse lenktynėse ar kitoj sporto šakoje su automobiliais? Patarimas turbūt būtų susidėlioti planą savo, kiek jisai nori. Visų pirma, tai reikia turbūt žmogui nuspręsti, ko jisai tiksliai nori iš to sporto. Ar tai jam bus hobis, ar tai jisai nori tobulėti ir tapti profesionalu, ar tiesiog savietos dalykus susidėlioti ir susiplanuoti, kaip jisai sieks to. Ir jeigu manęs klausia dažnai dėl kažkokių tais pamokų ar taip toliau, aš pradžiai sakau, gal reikia susėsti, pašnekėti apie tai, ko tu tiksliai nori iš to sporto. Nes galima keliais būdais, kaip sakoma, daryti tą dalyką. Ir manau, kad viskas nuo to priklauso. O kokie buvo tavo tikslai, kada tik pradėjai? Ar norėjai tik važiuoti, ar jau turėjai konkretų tikslą būti geriausiu, pavyzdžiui? Aš tai nežinau, gal čia ar čia kiekvienam, ar čia tik tai man, bet visą laiką norisi laimėti. Tai ta prasme, tai, kad tu darai, norisi daryti geriausiai. Ir kai aš pradėjau, tai žinoma, kad norėjau laimėti. Aišku, ten buvo keista matyti, kaip čia kiti greičiau pravažiuoja posūkį, ar ten kažką geriau padaro. Ir man atrodydavo, gal kaip ir visiems turbūt pradedantiesiam, kad pas jį geriau traukia mašina, tarsi variklis galingesnis, taip toliau. Bet su laiku tai pamatai, kad visiškai ne tai. Pradžiai tai reikia išmokti vairuoti, o po to jau gali galbūt skirti, kur galingesnis automobilis. Tai manau, kad va tai yra nuo pradžiai, ta prasme, iš tikrųjų reikia mokintis važiuoti. Nepaslaptis, kad kiekvienose lenktynėse ypatingai prizininkus lydi labai gražios palydovės, merginos. Ar atsigini jų dėmesį? Taip, čia nėra tokio kažkokio stebuklo, kaip galbūt filmuose rodo. Viskas yra daug paprasčiau. Ta prasme, nieks ten nepuola, nesikairia ant kaklo ir taip toliau. Važiuoja mūsų draugų kompanija visą laiką. Mes, ta prasme, į lenktynės lydi mano draugai. Tai, ta prasme, ten tokių, kad kažkas tai, kaip sakai, pultų ant kaklo, tai ten tikrai taip nėra. Ar draugų palaikymas svarbus? Taip, tai daug, tai susideda dar irgi į tą turbūt sėkmės paslaptį, nes kaip tu jautiesi tą savaitgalį, ne, kaip tu lenktyniauji, jeigu tavo draugai atvažiavę, tau linksma, tau nuotaika gera, tu gali atsipalaiduoti, gali daryti, tai iš tikrųjų atsidavęs, jeigu tu važiuotum vienas, tai pakankamai gal
būtum įsitempęs ir sunku būtų, manau, daryti tiksliai tą dalyką. Ką tau reiškia tikras žmogus? Tikras žmogus? Man tai pirma, tai turbūt, kad natūralumas žmogaus. Nėra vaidybos, nėra šitų dalykų, kad yra toks, koks yra. Man tai taip. Tai ačiū, Robertai, tau šiandien už pokalbį. Ačiū tau. Ir linkiu sėkmės ir lauksim naujų medalių.